Sveiki vaikai, ar namuose miegate pietų miegelio? Jei taip, šiandien prieš miegą jums pasakėlė miego metas. Ar pasiruošę? Pradedam. Kodėl man patinka miego metas? Man labai patinka ruoštis miegoti, o ypač patinka išsimaudyti, išsivalyti dantis ir apsirengti mėgstamiausią pižamą. Mama apsimeta žalia pabaisą, nusiveja mane į lovytę ir stipriai, stipriai apkabina. Aš įsitaisau lovytėje su mylimu žaisliuku, o tėtis man paskaito knygutę. Štai ir tėtis. Paskui mudu pasišnekam apie parbėgusias dienos smagiausias akimirkas, kiek kartu meistravom namelį medyje, kaip man pavyko nupiešti gražų piešinėlį mamytei, kaip buvo smagu su draugais žaisti. Prisimindamas šias akimirkas jaučiuosi kaip tikras, tikras, tikras šaunuolis. Tuomet tėtis visuomet man pasako: man taip pasisekė, kad iš milijonų, trilijonų pasaulio kiškučių turiu patį šauniausią. Labanakt, mažylį, myliu tave. Po šių žodžių pasijuntu tikrai ypatingas. Užmerkiu mieguistos akis ir galvoju, ką norėčiau šiandien susapnuoti. Gal kaip skrendu ant milžiniškos bitės į mėnulį ir atgal, štai čia bitė ir mėnulis. O gal kaip piratų laivu plaukiu per aviečių uogienės jūrą, knibždančią auksinių žuvelių. Štai kokia raudona aviečių jūra. Nors tiesiog gera gulėti savo lovelėje, šiltai apsiklojus ir jausti saugiam bei mylimam. Man patinka miegoti. Saldžių sapnų, vaikučiai.